Mes grįžtame į Kėdainių areną. Rungtynės, kurias pristato Charlie Pizza. Kėdainių Nevėžis OptiBet prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Dar viena, toli gražu ne pirmoji šio sezono komandų akistata. 75% tikimybę laimėti suteikia pieno žvaigždėms. Pirmoji pieno žvaigždžių ataka Andrėja Milutinovičius iš trijų taškų zonos. Atsidaro jis. Nebuvo geros formos. Dabar jau 7 rungtynės iš eilės, kai jo rezultatyvumas yra 2-ženklis. O čia Barifildas atsako tolimų metimų. Be abejo, šiandien be abejo, tai vienas iš Petrausko, Gedimino Petrausko komandos trenerio uždavinių. Kiek galima? Verta pasistengti varžovus įvelti į klampų lėtą pozicinį polimą aikštės šeimininkas Branko. Domantas Vilys. Šikšnius. Gali pasiūlyti tritaškį ir labą dieną. Metimų tikslumą Nevėžio krepšininkai ir antrį lygoje. Tikslumas beveik 80%. Ir spėja išmesti kamuolį Karolis Giedraitis. Taškai turėtų būti įskaityti. Oi. Toks ilgas pertai. Oi. Jei per treniruotę. Batauskui, Želionis, Šikšnius. Mėgaujasi krepšinių pieno žvaigždės. Greitasis puolimas. Čia dar ir pražangos norėtų Petrulevičius. Pozicinė Nevėžio ataka, koks puikus čia Pukaičio saldainiukas ir šeimininkų gynyba. Šikšnius. Atsitraukė nuo jo šiek tiek. Akimirkai Jakubas Gintvainis. Apgavo. Tomas Lekūnas neišdūrė šį kartą jis Granto Vasiliausko, bet tritaškis minime Kalaizakį, mes minime Hukortį, mes kalbam apie šias netektis, bet dar reikia pridėti, kad ir Justas Tamulis taip pat šiandien Gintvainis, geras perdavimas Vardinčio Pukaičio, irgi toksai užslėptas. Vyna pasitikėjimas savimi, Jokubas Gintvainis. Taip, tai rodo tokį mėgavimis į žaidimų, atsipalaidavimą gerąją prasme. Gintvainis pagaliau pralaužė ledus, atsipuodamas. Želionis sugriebė kamulio, greitas pieno žvaigždžių polių. Želionis iki galo. Taip, niekas nestabdė. Lapelė visą laiką asociuojasi su vienu dėdė, kuris dabar Rusijoje. Sutinka kalėdas lietuviškas. Krikščioniškas. Ir paskutinė sekundė Gedraitis įsirašo rezultatyvų vedimą. Baigė sėkmingas Granto Vasiliausko metimas. Aš labiau gal iš tavo reakcijas. Barifildas. Žygsniai ir taškai. Kova dėl kamuolio ir Želionis jį sugriebė. Ir pasiekė perdavimas Lauryną Balkūną. Vaizdi nuošalė, bet taškai skaitulis. Čia ir bandymas sužaisti gražiai ir greitai, ir tas daro Martynas Pocevičius su vėties. Nors kita vertus ir pas Pasvalio komandoje matėme daug rungtyniaujant ir Balkūną, ir Venslovą, ir Indrišių nakus. Darė Fildas, sunku metimą atlieka aidint rungtynių sirenai. 58-81 toks galutinis rezultatas.